Nu ką, geros žinios, tik ką paskambino, tai sijonas bus už 10 minučių, tik apsirengt. Ir tikiuosi, kad šiandien pavyks pasinelį visą baidarę nusišveisti, geras oras, aišku, čia užtruks, gal šiandien visą ir neužteks dienos. Taip labai įdomu ištestuot, kaip sijonas užsidės ant baidarės. Turiu. Beliko ratukai. Ratukus turėsiu visą baidarę paruoštą. Reikalavimą. Tai, na, ir ką čia rašo? Perception kayaks. Perception to Vista. Neoprene coated nylon with taped seams. Reinforcing battens grab top. Loop. Adjustable waist and cockpit. Front and rear section join centrally by V-crawl. Gerai, atidarysim pasinelį jį. Taip, sijonas checked, baidarės logotipai dar nechecked, nepasidaręs, klijų neturiu dar, stiklo pluošto neturiu, nu, nežinau, čia net reikės, gumo su kabliais turiu, sausi krepšį yra, lemenį yra, ratukai bus dar, bet jau pasižymėjau žaliai, ir klai yra, baidarė yra. Gerai, sąrašas mažėjo. GoPro laikikliai, lipdukai, tai realiai šitą irgi reikalą jau susitvarkiau. Bam. Gerai, bet iki šlifavimo baidarės dar reikia sufilmuoti BMW X5. Jis su M paketu šitas skaitosi? Jo. Jo, su M paketu. Tai sufilmuosim. Ir tada, jeigu čia jau nelis, nes tai vėjas, tai čia judi debesis, nežinau, būtų labai gerai pasinelį nuvažiuoti ir tada jau dėti tą sijoną ir nušlifuoti. Nes noris greičiau tą baidarį užsibaigti ir sudėti visus laikiklius, va vakar gavau tos laikiklius. Pilną komplektą, jau galima klijuoti, veržti su varžtais ir bus baidarė all included, paruošta 4 mėnesiams. O dabar X-o. Gerai, sėdam į vidų, truputį. Gerai. Čia 240 kW? Čia 225 kW. 225, ne? Būnam piktesnių versijų biškį daugiau. Nu, smagiai važiuoja. Nieko visai. Kaip tokia, žinai, karviai dviejų virš tonų su pusė. Kiek čia litrų? 3,5. 3,5. Yeah.
Vėl pamiršau kaukę. Bliamba, negerai. Tipo, su kaukė. Prisidengęs. Žodžiu, šiandien ilgai užtruko filmavimas. Tai 3 ar 4 valandas beveik sukomės. Tai šiandien nespėsiu su šviesiais baidarės jau 8 vakaro, bet užsidėjau tarp klino sijoną. Nusivešim sijoną, pasižiūrėsim, kaip jis užsideda. Bus įdomu. Nu, Tera, trauksim sijoną. Nauja, nenaudota. Kažkokios šaibelės dar čia. Nauja. Kaip čia? Matai, čia nai susitraukė va, guma. Nu jo, kažkaip reikės čia pagalvot. Tai čia lipuvkės iš dviejų dalių, tai... Bet realijos visą laiką taip ir turės būti suklijuotos. Šitas jau nesijudins. Nu, reikės pagalvot. Čia įtempimas turbūt, bet čia yra rėmas kažkoksai. Tai šitos vietos net nesilanksto kažkoksai pagaliukas. Šitoje vietoje. Nu jo, čia turbūt, kad formą išlaikytų. Nu va, dabar jau gražiai uždėjau. Visur gražiai praėjau. Čia, kaip suprantu, šitie tai yra skirti gumos sutempimui. Man atrodo, ta guma turi būti gal dar net labiau temta. Biški šitą gumą nori iššokti. Ai, bet šitie dalykai turi būti neveltui duoti. Na, jei mano anglų žinios manęs nepleidžia, tai čia nais rašo maždaug tokį dalyką. Čia buvo taip padaryta. Iš tos pusės dar buvo lipdukas, aš jį nuplėšiau. Tai šitas reikalas turi, kaip supratau, klijuotis. Tiksliau būti priverštas, priklijuotas su klijais ir tuo pačiu priverštas su varžtukais, kurie yra komplekte. Ir tu, kai uždedi baidarę, ją taip ir dar tuo pačiu kai uždedi sijoną, tuo pačiu ir dar priklijuoji. Tai šitas reikalas maždaug kažkas tokio. Nu, žodžiu, čia kaip ir turi būti. Nes ten rašo apie kokpitus. Maždaug tai. Nu, man atrodo, toks logiškiausias sprendimas. Bet viena pagrindinių esmių yra, kad man reikia šitą sijoną išmokti užsidėti būtent sėdint baidariai, o ne taip, ant žolytės. Nes juk aš kartais būsiu tokiose upės atkarpuose, kur jinai ten 200 metrų gal net pločio. Ir aš neplauksiu vien dėl to, kad užsidėti sijoną. Man reikia tą išmokti padaryti vietoje. Dabar tą ir pabandysiu. Gerai. Jonas kažkur šone, širkloju, bum, pradeda linot, matau, bus audra. Ką aš turiu daryti? Gerai. Traukiu. Svarbiausia, viską stabiliai. Taip. Taip. Jokios panikos. Okay.
Taip. Maždaug taip. Čia jau baigėsi daiktai. Jeigu čia bus lipdukai, tai nuo čia kaip ir bus tvirtai laikysis, tada galėsiu lengvai šonus užmaukti. Aš kadangi sėdynę atsistūmiu iki pačio galo, kad sėdynė atsiremtų į baidarį ir aš jos nesulaužyčiau, aš turiu bėdą, kad aš negaliu dabar jos atlenkti normaliai. Nes čia konkrečiai yra pritaikyta, kad jinai turėtų būti truputį maždaug taip. Nu, va tai va maždaug. Tai kailis, tai aš turėsiu sėdynę atsitraukti. Nes kitaip visiškai neįtempiu, nepavyksta, laužia. Nes maždaug taip turi atrodyti. Nu jo. Per lietų čia reikės pasikoreguoti truputį. Bet man svarbiausia uždėti sėdint baidarėje. Ir kad tas būtų bent kažkiek greičiau. Gal čia šitas turės faktorių. Reikia skambinti Pipirui, Mariui, žiūrėt, ką jie sako. Bet jo, geras daiktas. Saugos čia mane nuo lietučio. Jo, tai paskambinau Pipirui, sakė, taip turbūt ten reikia gręžti, taip kaip ir priklauso. Dar parašysiu Mariui rytoj ryte, nes jau naktis. Na, dar pasitikslinsiu, nes visgi ten jo yra sijonas, tai gal jis anksčiau juos naudoja, žino kaip ten kas. Bet principe daiktas geras. O rytoj viską šlifuosim, viską nublizginsim, tada bandysim jau ten. Sugrėžiot, suvaržyti viską, tai nuo ryto į darbus, o dabar ilsėtis. Gerams vakaro, ačiū kad esat ir iki ryto.